Labas, aš Arūnas iš Unboxing laidos Laisvės televizijos X YouTube kanale. Ir aš labai atsiprašau, nes pas mus šiandien šviesos per daug ryškios ir man nelabai matosi čia, ką aš darau. Bet mes turim droną, bet ne droną, o kamerą, kuri skirta selfiam tik tai daryti, bet neskraidimui. Linkas description apie šitą daiktą ir... Taip, tai šiandien tą būtent daiktą Air Selfie 2 mums tiksliau paskolino Techtopo paroda inovacijų, kuri arba jau kai išėjo šitas filmukas, arba dar neišėjo, žodžiu vyksta spalio 28 šių metų, lapkričio 12 Akropolį Vilniaus, antram aukšte tokioj alėjai ir ten galima pamatyti daug visokių dalykų, kurių galbūt dar nėra rinkoje ir jie atkeliaus neužilgo ir šitie daiktai irgi iš tenai. Žodžiu, galite apsilankyti, ten yra daug visokių dalykų. Laimės ir apdovanojimo dizainu, čia yra italų gamybos, šitie dalykai Milane, jeigu neklystų, Hebrytė sėdė ir šitos dalykus, šitą dalyką sugalvo, čia jau yra antra versija, pirma turėjo ten dalykėlių. Žodžiu, super turbo mažas dalykėlis su propeleris, kuris skraido ir tu tą progą gali daryti selfies, nes nu tipo šiais laikaisgi privalai būti truputėlį išmanesnis negu su tom lazdelėm vaikščioti ir išsimetęs. Nieksgi dabar iš rankų nebefotografuoja, jau nebe mada, matai. Tai čia mes turim 12 megapikselių, full HD 30 kadrų per sekundę gali šitas dalykas daryti filmukus. Anti-vibration stability system. Kažkas tokio. 5 minutės. Gali skris šitas taiktas. 5 minutės. Ir, žodžiu, ultra durable. Aha, gerai. Aliuminis korpusas. Nu, žodžiu, viską pasižiūrėsim. 12 megapikselių. Gal ir cool. Ir ką mes čia turim dar? 16 gigų memory built-in. Irgi cool. Aplikacija labai lengvas ir labai mažiukas turėtų būti. Nu, pagal dėžutę tai netrodo, kad bus mažiukas. 14 plus metų gali skristi. Look. Ar matai, kur yra? Mažesnis už delną. Šiaip dėžutė atrodo didesnė, negu jisai iš tikrųjų yra. Tikrai labai mažiukas. Ir visas metalinis, aliuminis, padedam po kol kas į šalį. Air 2 small is the new big. Kad aš tą patį galėčiau pasakyti. Grįžkim prie realių dalykų. Okay. Ai, čia dėklas powerbankas šito daikto. Jisai... Gerai, dėklas powerbankas, kietas, kad jis neslūštų. Apžiūrim šitą. Okay, pats daiktas, metalinis visas, iš visų pusių čia yra ventiliatorius. Turim apačioj sensorių, kuris palaiko aukštį, kad jis nekristų tiesiog žemyn. Ir turim įjungimą, išjungimo mygtuką, turim USB-C tipo pakrovėją, kas yra cool. Tai reiškia, šitas daiktas pasikraus greitai, kaip ir išsikraus greitai tikriausiai. Ir viskas, ir 4. Ir dar turim kamerą be abejo. Ko nepasakėm prieš tai. Kraunasi ir šitas irgi su USB-C pasikrauna, tai turėtų greitai pasikrauti. Galėsim pasimandyti šitą dalyką vėliau. Up. Kaip šleikščiai. 3 skrydžio režimai. Easy, single hand, medium single hand, expert joystick. Easy. Easy. 12 megapikselių. Ok. Žiūrim, kokių nustatymų mes turime čia viduje. Multiple shots. Kol kraunasi truputėlį rimtai apie parametrus, tai Air Selfie 2 nuo pačio tavęs, nuo tavo telefono, gali nutolti apie 20 metrų. Turi 400 mAh bateriją. Kaip ir sakiau, 5 minutės gali skristi, o kraunasi apie valandą jau. Tai mes čia truputėlį laukiam. Kiti parametrai, kaip ir minėjau, 12 megapikselių, Full HD 30 kadrų per sekundę, diafragma F2 tiesiog yra ir 81 laipsnio matymo kampas. Jie rašo, kad wide, nu, ok. Reikia spaudus laikyti, bet jis turėtų dar veikti. O. Labai paprastas valdymas. Biškį į viršų. Biškį į apačią. Dabar čia bus į priekį. Čia bus atgal. Ir iš šonus. Turbo easy.
kažkodėl dabar gerai laikas, o kaip tu apsisuksi, taip. Dabar bus galima pasikeitus parametrus, galima valdyti telefonu, va tai turėtų skraidyti šitos daiktus. Ok, ready? Tu gali skristi jau. Gerai veikia. Gerai padarytas šitas daiktas. Aliuminis visas korpusas gražiai atrodo, mažas tikrai ir gali tilpti tau į kišenę, jeigu nereikia dėtis šito viso powerbanko, kas privalu, nes šitas daiktas išsikrovė. Tik pakrovėm ir keletą kartų čia paskraidėm ir iš karto išsikrovė. Kaip toks mažas daikčiukas, tai tikrai gerai laviruoja ore, laiko save ore, galbūt reikėtų truputėlį labiau priprasti su kitais režimais, kurie giroskopo pagalba veikia ir valdo šitą daiktą. Bet mums labai nesisekė dar su tuo pasižaisti. Overall, labai faina, kad tokie dalykai gaminasi pasaulyje ir kad kažkas žiūri į kažkokias inovacijas ar kažkokius naujus produktus išleisti ir nebėjo rizikuoti. Nežinau, koks totalus feedbackas iš visų žmonių apie šitą būtent daiktą bus ir yra gal jau dabar netgi, bet iš mūsų pusės tai vienas geras plip-plop. Jeigu norėsite įsigyti, linkas description'e į to pat centro elektroninio parduotuvę, kur galėsite tai padaryti. O jeigu norėsite dar pasižaisti su juo, tai apsilankykit toj inovacijų parodoj Techtopo, kuri vyksta Akropolį nuo spalio 28 iki lapkričio 12 dienos.